Tęsame laidą Nauja diena. Europos komisijos prezidentė ką tik baigė savo pasisakymą dėl laipsniško išėjimo iš karantino Europos Sąjungoje ir pagrindinis jos kalbos akcentas yra tas, kad tas išėjimas turi būti koordinuojamas. Apie Europos Sąjungos atsaką į koronaviruso pandemiją kalbame su europarlamentaru Andriumi Kubiliumi. Pone Kubiliau, gerą dieną. Sveiki. Pradėkime nuo šiek tiek toliau, ne nuo karantino švelninimo, bet nuo apskritai Europos Sąjungos veiksmų, Europos komisijos veiksmų, kuri buvo imtasi pandemijos kontekste. Jūsų akimis, kiek jie buvo sėkmingai koordinuoti? Na, tai pirmas dalykas, aišku, pradžioje gal buvo ir šiek tiek pasimetimo ar tokio bendrų veiksmų stokos. Bet tai yra natūralu, tokia pandemija niekieno nėra anksčiau patirta ir todėl tos patirties, ką reikia daryti ir Europos Sąjungoje, nelabai buvo. Bet tie veiksmai, kurių vėliau buvo imtas, ypač rūpinantis parama ekonomikoms, mano įsimu tikrai yra pakankamai efektyvus ir bent jau lyginant su 8-12 metų krize, jie atsirado ir greičiau, ir didesnės apimties, negu tuo metu teko matyti. Dabar kalbam apie tai, kad gali tekti likti namuose vienu ar kitu laipsniu iki 2022 metų. Jūsų akimis ar pakankamai toli yra pagalvota, kalbant apie ekonominę pagalbą šalims, jeigu tai užtruks taip ilgai? Na, aš bijau, kad apie tai kol kas niekas net ir negali kažką čia labai daug sugalvot. Tos prognozės, kad 22 metai iki 22 metų gali tęstis pati pandemija, na, tos prognozės yra svarios, tai yra Harvardo mokslininkų, bet iš kitos pusės šiandien taip pat, kai pasigirdo štai žinia apie šį straipsnį, pasigirdo ir žinios, kad Britanijos mokslininkai, nežinau, ar iš Harvardo, ar iš kito universiteto, planuoja jau šių metų spalio mėnesį turėti vakciną. Tai aš manau, kad tai gali iš tikrųjų pakankamai reikšmingai keisti pandemijos tolesnius scenarius. Tai šiuo atveju, man atrodo, labai svarbu yra koncentruotis į tai, ką galima padaryti šiandien ir ko šiandien reikia, kad padėt verslų atlaikyti tą karantino laikotarpį. Na, tolesnės prognozijos turbūt kol kas liks labiau miglotos ir tikėkime, kad mokslas vis tik tai mokslo pažanga leis mum su pandemija susitvarkyti greičiau negu per 2 metus. Dabar tas ekonominės pagalbos planas, kurį vieni vadina naujojų maršalo planų, kiti sako, kad galbūt ne visai reikėtų taip vadinti. Kaip jūs vertinate tą pirmąjį Europos Sąjungos žingsnį koordinuotos pagalbos Sąjungos ekonomikoms link? Na, reikia atsiminti, kad Europos Sąjunga yra lik ir dviejų lygių organizacija. Yra tai, ką galim vadinti Briuseliu. Kur, taip sakant, veikia Europos Sąjungos vadovybė, Europos centrinis bankas Liuksemburge, kitos Europos Sąjungos institucijos ir kokie čia yra veiksmai daromi. Ir antras lygmuo, kokius veiksmus ėmėsi daryti šalis narės. Tai Europos Sąjungos lygmenį iš tikrųjų vienas iš pirmų veiksmų buvo Europos centrinio banko priimtas sprendimas sutelkti 750 milijardų euro apimties finansinės paramos instrumentai, išperkant valstybių narių skolas, ką vadina finansų rinkose taip tokiu apibendrintų pavadinimų finansinę bazuką. Šalia to atsirado ir daug kitų instrumentų, tame tarpe, pavyzdžiui, tokia programa kaip Europos komisijos paskelbta, kaip šuoja programa, užtikrinimo programa, kuri padės šalim norėjom mokėti atlyginimų kompensacijas karantino uždarytiam verslam. Na, bet sudėjus, pasižiūrėjus į kitų šalių narių paketus ir juos pridėjus prie Europos Sąjungos bendro, taip sakant, viso paramos paketo, tai gaunasi bendra suma virš beveik 2,8 trilijono eurų. Tai yra milžiniškos apimties instrumentas. Reikia prisiminti, kad Jungtinės Amerikos valstijos taip pat netaip senai paskelbė savo paramos paketą, kurio vertė yra 2,2 trilijono, tai Europos Sąjungos bendras paramos paketas yra didesnis negu Jungtinių Amerikos valstybių. Ir tas padaryta iš karto. Kaip jau sakiau, tokį Europos centrinio banko instrumentą, kaip ta finansinė bazuka, kuris dabar jau paskelbtas ir pradeda veikti, tai praeitoj krizėje Europos centrinis bankas sugebėjo paskelbti tik 2012 metais, kai krizė prasidėjo 2008 metais.
Tai išmoktos pamokos praėjusios krizės, jūsų manimu? Yra išmoktos pamokos, aišku, ši krizė yra kitokia, jinai nėra tokių problemų finansų rinkose, nėra problemų su bankais, bankai yra žymiai sveikesni, rinkos kol kas irgi laikosi visai neblogai, skolintis galima gana pigiai, tai šalis narės naudojasi tuo ir telkia didžiulius resursus, bet lygiai taip pat yra išmokta pamoka, kad negalima laukti ilgai, kol ekonomika dėl vienokio ar kitokio priežasčių iš tikrųjų smunka labai giliai, nes po to ją atstatyti yra žymiai sunkiau. Dabar yra bandoma padėti štai šitos pandemijos laikotarpiu, karantino laikotarpiu, ekonomikai išlikti kiek galima gyvesniai, nors ir tai prognozuojama, kad ekonomikos smuks tikrai labai ženkliai. Kalbant apie santykį šalių, atsakant į pandemiją, gilėjant praėjusiai krizei, atsitiko taip, kad vienos šalis elgėsi labiau atsakingai, kitos šalis mažiau atsakingai ir atsirado įtampų Europos Sąjungos viduje. Kaip išvengti to šį kartą ir ar matote grėsmę, kad taip galėtų atsitikti? Na, tai jeigu žiūrėti į ankstesnę krizę, tai iš tikrųjų vienos šalis galbūt ėmėsi gilesnių reformų, taupimo priemonių, kitos šalis to vengė, šito atsirado daugiau problemų. Kai kurios šalis turėjo galimybių lengviau skolintis ir vėlgi jos bandė, taip sakant, pinigais viską išspręsti, visas problemas. Na, šį kartą situacija yra šiek tiek kitokia, nes priežastis yra ne kokia nors bankų krizė, ne finansų krizė, o pandemija. Visos šalis yra gana skaudžiai paveiktos, vienos anksčiau, kitos vėliau, turėjo galimybę vienos šalis mokytis iš kitų. Karantinas yra pagrindinė priemonė, su kuria galima bandyti stabdyti pandemiją ir tai priemonė, kuri veikia. Na, o karantino metu sustabdyta ekonomika, iš tikrųjų vėlgi, kaip ją palaikyti ir kaip jai padėti atsistoti ant kojų. Tai tos priemonės, vėlgi, niekas kitko čia nesugalvoja. Visi bando padėti tam verslui, kuris sužiūra uždarytas ir negauna jokių pajamų, bando padėti jam padengti jo pastoviasias išlaidas, kurias jis vis tiek patiria. Tai ir darbuotojų atlyginimai, ir nuomos mokesčiai, ar kažkokios kredito įmokos. Tai šalis bando šitos instrumentus kurti kiek galima efektyvesnius, greitesnius, paprastesnius, be kažkokio tai ypatingų prikabintų sąlygų. Na, čia Lietuva galėtų pasimokyti, nes iš tikrųjų Lietuvoje tie instrumentai yra gana keistai supinti ir prie jų prikabinta įvairių sąlygų, dėl ko verslas gali šitomis priemonėmis, kurios skelbia vyriausybė, ir nepasinaudoti taip, kaip jam reikėtų pasinaudoti. Dabar, kaip bus išeinama iš krizės, iš tikrųjų krizė įkryto visi staiga netikėtai, šalis pačios sprendė, kada joms skelbti karantinus, kada uždaryti sienas. Tai pradžioje sukūrė tam tikrų problemų, bet jos gana greitai buvo išspręstos, tiek šalim narėm tarpusavį tariantis, tiek ir Europos komisijai įsijungiant. Dabar išėjimas iš krizės bus, vėlgi, Europos komisija bando siūlyti tam tikrą, kaip vadina, žemėlapį, kaip iš tos krizės išeidinėt, kad būtų kiek galima labiau derinami visi veiksmai, kad būtų informuojama tiek kaimynės šalis, tiek ir Europos komisija. Šiandien paskelbtos kaip tik rekomendacijos komisijos, jos nėra kažkokios ypatingos, bet tiesiog yra bandoma, taip sakant, tą išėjimą irgi kiek galima labiau derinti tarpusavėje. Koks Lietuvos interesas yra šioje situacijoje? Ką galėtų ir turėtų gauti iš Europos Sąjungos, Europos komisijos Lietuva pandemijos kontekste? Na, tai aišku, čia yra du aspektai. Vienas tai yra tas medicininis pandemijos, kur, na, kaip jau čia visi patys matom, Lietuvoje gal ir neblogai, išvengiam didesnių skaičių, karantinas veikia, lietuviai drausmingi. Gal pradžiai buvo įvairių tokių problemų, trūko apsaugos priemonių, trūko tų pačių testavimo priemonių. Gal čia vyriausybė šiek tiek bandė taip išsisukinėti, nepasakyti tiesos, tas sukėlė daug tokio nerimo ir pasipiktinimo. Bet tai yra viena problema, kuri, na, gal duos dievas ir mes išvengsim kažkokių didesnių bėdų. Kita problema, kuri akivaizdžiai susiklosto ir kuri kyla, tai dėl karantino uždarytų įmonių situacija, smunkanti ekonomika. Ir čia kokius veiksmus reikia įgyvendinti, kad iš tikrųjų ekonominė, taip sakant, tą nuosmukį praeitumėm su mažiausiais nuostoliais. Tai čia iš tikrųjų yra apie ką kalbėti ir diskutuoti Lietuvos viduje. Viena iš dėsnių problemų aš matau net ne ekonominė, o paprasčiausia politinė problema.
Lietuva eina į krizę arba ta krizė ateina į Lietuvą, nes nu, karantinas yra karantinas, suprantama, kad ekonomika tuo atveju jinai stoja. Ir mes suprantam, kad ta krizė tikrai ateina, bet Lietuva vis dar neturi ekonomikos ministro. Tai mane tas labiausiai stebina, kad iš tiesų to ministro, kuris turėtų būti vienu iš pagrindinių koordinatorium ir lyderių Lietuvai siekiant išvengti didesnių tos krizės pasiekmių, mes tokio ministro neturim. Ir čia iš tikrųjų vienintelis dalykas, ką gali pasakyti, na, tai raginti ir premjerą, ir prezidentą, ir valdančią koaliciją susitarti dėl ministro paskirimo pačiu artimiausiu metu. Nes tos priemonės, kurias šiandien skelbia Lietuva, kaip Lietuvoje bus remiamas verslas štai šitos krizės laikotarpio, tos priemonės iš tikrųjų yra sukelia labai daug diskusijų. Ir ką jau ne vieną kartą esu ir čia sakęs, ir rašęs įvairiuose komentaruose, na, Lietuva kažkodėl renkasi tokius modelius, kurių netrasi kitose vakarų valstybėse. Prie tų pačių kompensacijų darbuotojams yra prijungiamos tokios sąlygos, kad darbdavys turbūt abejos, ar jisai gali prašyti tų kompensacijų, nes jam kartu reikės įpareigoti, kad jis 3 mėnesius po karantino išlaikys nemažiau kaip 50% darbuotojų. Taip. Gal Europos Sąjunga yra išeiti šioje situacijoje? Kiek jūsų nuomonė liks valstybėms savarankiškumo, gelbsint ekonomiką, kiek galbūt kalbėdama apie veiksmų koordinavimą Europos Sąjunga galėtų šitoje vietoje tuos veiksmus sukoordinuoti ir parengti valstybėms tokias rekomendacijas, kad joms galbūt savos iniciatyvos ne visose vietose prireiktų? Na, tai iš tikrųjų gal ir būtų gerai, kad čia padėtų mums išvengti savo lietuviškų klaidų, bet kiek tenka matyti, Europos Sąjunga kol kas diskutuoja labiau apie tokius makro dalykus, palikdama tos paramos instrumentų dizainą pačiom šalim narėm, bet tie makro dalykai iš tikrųjų yra svarbus. Ir, na, pavyzdžiui, ką jau sakiau, prieš porą savaičių Europos komisija paskelbė specialią programą, tokių kodinių pavadinimų šuo, angliškai tai skambėtų lyg užtikrinimas, taip pavadinimą galima būtų versti. Ir tai yra skirta programa 100 milijardų eurų apimties, skirta kaip tik šalim narėm, kad jos galėtų padėti verslui mokėdamos atlyginimų kompensacijas. Tai aš nežinau, kaip tos instrumentas veiks, kiek Lietuva jau yra pasiruošusi jį panaudoti. Tačiau, na, aš galiu matyti, kad kitose šalyse iš tikrųjų tie kompensavimo mechanizmai sukurti nacionaliniu lygmeniu yra žymiai efektyvesni, didesnės apimties, be jokių ypatingų sąlygų. Ir todėl kitom šalim galbūt bus galimybė tą Europos komisijos paskelbtą programą pasinaudoti žymiai efektyviau ir lengviau negu pas mus. Nes pas mus nėra ministro ir nėra kas diskutuotų su tą pačia Europos komisija ir kas ieškotų efektyviausio būdo, kaip tie pinigai galėtų pasiekti Lietuvos verslą ir tos pačius darbuotojus. Kągi, ponia Kubiliau, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena mes dar pratęsime temą apie Europos Sąjungos pagalbą. Visų pirma, kito pokalbio požiūriu verslams. Turėtume kalbėtis su ilgamečiu diplomatu Vygaudu Ušacku. O dabar meskime žvilgsnį į Floridą. 2022 metai tokį išėjimo iš karantino laikotarpį, tokius metus mato Jungtinių Valstijų Harvardo mokslininkai, ką minėjome ir pokalbėje su Andriumi Kubiliumi. Dar porą metų, anot Jungtinių Valstijų specialistų, gali užsitęsti vieno ir kito laipsnio pasaulio užsidarimas. Tokiu atveju, aišku, šalis turėtų skaičiuoti milžiniškus nuostolius. Tuo pat metu Jungtinėms Valstijoms ir centriniai jų valdžiai, pradedant galvoti apie 2022-uosius kaip atsidarimo metus, atskiros valstijos, žinoma, turi ir teisę turėti savų minčių. Florida vakar tiesa prieš pasirodant tai prognozijai, kad karantinas gali užtrukti taip ilgai, net iki 2022 metų, vakar Florida šalia tokių būtinųjų paslaugų, kaip kad, pavyzdžiui, maisto prekyba, nurodė ir, pavyzdžiui, pramogų renginius, sporto renginius, tiesa, jie turėtų vykti be žiūrovų, tačiau
Tai būtinosios paslaugos, anot Floridos vietinės valdžios, kalbėsime su ten gyvenančia Lietuve ir apie šį momentą ir apie apskritai nuotaikas Jungtinėse valstijose visiškai netrukus laidoje nauja diena. Jau didžiausios sporto lygos pasaulyje pradeda žvalgytis į Floridą, nenorėdamos iki 2022 metų prarasti milžiniškų pajamų srautų ir galbūt galvodamos, jeigu šis sprendimas nepasikeis, žinoma, jeigu jam nepadarys įtakos centrinė valdžia, galbūt galvodamos apie varžybų atnaujinimą būtent tokiame kontekste, būtent vienintelėje valstijoje, kur tokie renginiai šiai dienai įmanomi. Ir